Oskaras Vaildas. Savanaudis milžinas. Kiekvieną popietę grįždami iš mokyklos, vaikai užsukdavo į milžino sodą pažaisti. Tai buvo didelis gražus sodas, prižėlęs minkštos žolės, kur nekur iš žolės lyg žvaigždutės stiebėsi žavios gėlytės. 12 persikų medelių augančių sode pavasarį apsipildavo švelniais rožių ir perlų spalvos žiedais, o rudenį gausiai aplipdavo vaisiais. Medžiuose paukščiai taip saldžiai čiulbėjo, jog vaikai metę žaidimus imdavo jų klausytis. Vieną dieną sugrįžo milžinas. Jis buvo išėjęs aplankyti savo draugo ir išbuvo pas jį 7 metus. Per 7 metus spėjo apsakyti viską, ką buvo norėjęs, o parkeliavęs į savo pilį, išvydo vaikus žaidžiančius kieme. Ohohoho, ką jūs čia veikiate? Pažiriko baisiu balsu ir vaikai išsibėgiojo. Mano sodas yra mano sodas ir kiekvienas turi tą įsikalti į galvą. Niekam be manęs nebus leista čia žaisti. O, koks aš piktas milžinas. Milžinas apsitvėrė aukšta tvora ir pakabino skelbimą. Įeiti draudžiama, neklaužados bus nubausti. Milžinas buvo didelis savanaudis. Vargšams vaikams nebeliko kur žaisti. Rinkosi ant kelio, bet kelias buvo labai dulkėtas, pilnas aštrių akmenukų ir jiems ten žaisti nepatiko. Dabar vaikai slampinėjo aplink aukštą sieną, prisimindami, kaip jiems buvo gera žaisti sode. Paskui atėjo pavasaris ir visuose pašaliuose margavo gėlytės, knibždėjo paukščiai. Tik tai savanaudžio milžino sode tebebuvo žiema. Paukščiai nebenorėjo ten čiulbėti, nes trūko vaikų, o medžiai užmiršo žydėti. Kartą graži gėlytė kyštelėjo galvutę iš po žemės, bet pamačiusi skelbimą įeiti draudžiama, neklaužados bus nubausti, gėlytė taip susigraudino dėl vaikų, jog sulindo atgal į žemę miegoti. Vieninteliai lankytojai, kuriems čia patiko, buvo sniegas ir šaltis. Jie džiūgavo. Pavasaris pamiršo šitą sodą ir mes čia dabar karaliausime ištisus metus. Sniegas užklojo žemę storą baltą drobulę, o šaltis išrašė visus medžius sidabro raštais. Tada jie pasikvietė šiaurės vėją. Vėjau, vėjau, šiaurės vėjau, atlėk pas mus, padūksime. Ir atskubėjo atūžė šiaurės vėjas, apsitūlojęs kailiniais ir visą naktį trankėsi sode, beldėsi į namų duris. Vėliau pakilo virš namų stogų, nušvilpė pro kaminus ir atgal sugrįžo į sodą. Netrukus į milžino sodą atvyko dar viena viešnia – Kruša. Diena dienon po 3 valandas iš dangaus krito ledukai lyg žirniai, kol išmušė didžiumą pilies stogo čerpių, o paskui siautė daužėsi po stogą. Kruša vilkėjo pilkais drabužiais, jos alsavimas buvo ledinis. Savanaudis milžinas žiūrėjo pro pilies langą į apšalusį baltą sodą, stebėjo, kaip krinta kruša, pučia vėjas, spigina šaltis ir galvojo. Nesuprantu, kodėl taip vėluoja pavasaris. Manyčiau, oras turėtų veikiai keistis. Tačiau pavasaris taip ir neatėjo. Į milžino pilies sodą neužsuko ir vasara.
Ruduo kiekvieną sodą apdalino vaisiais, bet ničnieko netnešė į milžino sodą. Jis per didelis egoistas, sakė Ruduo. Tad čia milžino sode visą laiką svečiavosi žiema, o šiaurės vėjas, kruša, sniegas ir šaltis dūko medžiuose. Vieną rytą milžinas nubudęs lovoje išgirdo švelnius muzikos garsus. Jo ausims jie skambėjo taip maloniai, jog jis pamanė, kad pro šalį traukia karaliaus muzikantai. O iš tikrųjų tik mažas čiviliukas čiulbėjo už lango. Bet milžinas taip seniai nebuvo girdėjęs paukščių savo sode, jog čiviliuko giesmė jam pasirodė gražiausia muzika pasaulyje. Tada kruša nustojo sūkuriuoti jam viršum galvos, šiaurės vėjas liovėsi kaukęs, o pro pravirą langą atsklido saldus kvapas. Matyt, pagaliau atėjo pavasaris, tarė milžinas, iššoko iš lovos ir apsidairė. Ką jis išvydo? Atsivėrė nuostabus reginys. Pro plyšelius sienoje į sodą buvo sulindę vaikai ir sutūpę ant medžių šakų. Kiekviename medyje, kurį jis užmetė akį, buvo matyti po vaikiuką. O medžiai taip džiaugėsi sugrįžusiais vaikais, jog apsiskleidė žiedais ir švelniai lingavo savo šakas viršum jų galvų. Skraidžiojo paukščiai ir čiulbėjo ulbėjo iš džiaugsmo, o gėlės stiebėsi iš žalios žolės ir juokėsi. Tai buvo žavus reginys ir tik tai viename sodo kampe dar laikėsi žiema. Tai buvo nuošaliausias užkampis ir ten kiūtojo mažas berniukas. Toks mažutis, jog neįstengė pasiekti šakų, tad vaikščiojo aplinkui ir verkė. Vargšas medelis vis dar tebebuvo po šerkšnu ir sniegu, ir po jį siautėjo ūžavo šiaurys. Kabinkis į mane, pasakė medis mažam berniukui ir palenkė savo šakas žemai, kiek galėjo, bet berniukas buvo per mažas. Ir milžinui širdis sutirpo bežiūrint pro langą. Oi, koks aš buvau savanaudis, tarė milžinas. Dabar žinau, kodėl pavasaris nenorėjo ateiti. Aš tą mažą vaikelį užkelsiu į medį, o paskui sugriausiu sieną. Ir mano sode visada žais vaikai. Jis iš tikrųjų labai krimtosi dėl to, kaip buvo pasielgęs. Tad jis nutykino laiptais, patyliukais atidarė paradinės duris ir išėjo į sodą. Bet kai vaikai jį pamatė, persigando ir išbėgiojo, o į sodą vėl sugrįžo žiema. Tik mažasis berniukas nepabėgo, nes jo akys buvo taip apsiašarojusios, jog ir nepastebėjo milžino. Milžinas tyliai priėjo prie jo iš nugaros, suėmė jį atsargiai ranka ir įkėlė į medį. Ir medis iškart pražydo, sulėkė ant jo paukščiai ir ėmė čiulbėti. O mažasis berniukas apglėbė milžino kaklą ir pabučiavo į skruostą. Ir kiti vaikai, pamatę, kad milžinas nebeniršta, subėgo atgal, o kartu su jais grįžo pavasaris. Dabar tai jūsų sodas, vaikučiai, pasakė milžinas ir paėmęs didelį kirvį nugriovė sieną. Kai žmonės per pietus ėjo į turgų, matė milžiną žaidžiantį su vaikais gražiausiame, kokį tik kada buvo regėję sode. Visą dieną vaikai žaidė, o vakare priėjo prie milžino palinkėti labos nakties.
O kur jūsų mažasis bičiulis? Paklausė milžinas. Tas berniukas, kurį įkėliau į medį. Milžinui jis labai krito į širdį, nes vaikas jį pabučiavo. Mes nežinome, atsakė vaikai. Jis jau nuėjo. Pasakykite jam, kad būtinai ateitų rytoj, paprašė milžinas. Bet vaikai atsakė, kad nežino, kur jis gyvena ir kad iki šiol nebuvo jo matę. Milžinas labai nusiminė. Kiekvieną popietę, pasibaigus pamokoms, vaikai ateidavo ir žaisdavo su milžinu. Tačiau mažasis vaikutis, kurį milžinas pamilo, niekada daugiau nepasirodė. Milžinas buvo labai malonus visiems, tik ilgėjosi savo mažojo draugo ir dažnai apie jį kalbėdavo. Kaip norėčiau jį pamatyti, nuolat kartojo milžinas. Metai ėjo, milžinas paseno ir paliego, nebegalėjo žaisti, todėl sėdėjo dideliame krėsle, žiūrėjo į žaidžiančius vaikus ir grožėjosi savo sodu. Turiu daug gražių gėlių, tarė jis, bet iš visų gėlių pasaulyje gražiausios yra vaikai, mąstė milžinas. Vieną žiemos rytmetį, rengdamasis, jis pažvelgė pro langą. Dabar jam nebebuvo pikta ant žiemos, nes žinojo, kad žiema ateina tik tada, kai pavasaris miega ir gėlės ilsisi. Staiga jis pasitrynė akis iš nuostabos ir negalėjo atsižiūrėti. Reginys buvo iš tiesų stebuklingas. Nuošaliausiame sodo kampe stovėjo medis, visas apklėstas puikiais baltais žiedais. Jo šakos buvo iš aukso, nuo jų sviro sidabro vaisiai, o po medžiu išvydo mažąjį berniuką, kurį buvo pamilęs. Iš didelio džiaugsmo milžinas laiptais nubildėjo žemyn ir išpuolė į sodą. Pakniopstom per žolę jis pribėgo prie berniuko. O kai priėjo visai arti, pamatė, kad tai Jėzus, tik dar vaikas. Senas milžinas, baimingo džiaugsmo sukrėstas, sukniubo ant kelių prieš vaikutį. O vaikas nusišypsojo milžinui ir pasakė: Tu man kartą leidai žaisti savo sode, o šiandien eisi kartu su manim į mano sodą, kuris yra rojus. Ir kai vaikai tądien po pietų atbėgo į sodą, rado milžiną gulintį po medžiu, užklotą baltais žiedais.